Viešpat su jumis. Iš Šventosios Evangelijos pagal Luką. Anuo metu stiprėjant žmonių lūkesčiams ir daugeliui pradėjus spėlioti, ar čia kartais ne Mesijas, Jonas visiems kalbėjo: Aš tiesa krikštiju jūs vandeniu, bet ateina už mane galingesnis, kuriam aš nevertas atrišti kurpių dirželių. Jisai krikštys jūs šventąja dvasia ir ugnimi. Kai visai tautai krikštijantis ir Jėzus pasikrikštijęs meldėsi, atsivėrė dangus ir šventoji dvasia kūniškų pavidalų nusileido ant jo tarsi balandis. O balsas iš dangaus prabilo: Tu mano mylimasis sūnus, tavimi aš gėriuosi. Tai viešpaties žodis. Evangelijos žodžiai tenaikina mūsų klaidas. Evangelistas Lukas, rašydamas apie Jėzaus krikštą, pristato mums Izraelio tautos didžiausią lūkestį. Izraelio tauta amžių tėkmėje vis patiria įvairiausius išbandymus. Kanaanas, Palestina visuomet buvo įvairių tautų kryžkelėje. Rytuose driekėsi galingos persų ir babiloniečių tautos. Vakaruose faraonai valdė Egiptą. Tuo tarpu Izraelis buvo visiškai nereikšminga, nieko neišsiskirianti tautelė. Net ir apdainuotos psalmininkų Dovydo ir Saliamono didžiojo karalystė išties tokios neegzistavo. Tai buvo tik Biblijoje pavaizduota izraeliečių svajonė, kad, kažkada šita tauta taps labai galinga ir įtakinga. Ir ši jų svajonė niekada nebuvo realizuota. Nežiūrint visų tų išbandymų, Izraelio tauta nenustojo viltis, kad jų laukia šlovinga ateitis. Ši viltis gimė iš pažado, kurį davė pranašas Natanas karaliui Dovydui, kad jo karalystė tvers per amžius. Istorijos tėkmėje, kai reikalai klostydavosi gerai Izraelio tautai, šis troškimas būdavo paprastai pamiršamas. Bet krizės metu jis vėl tapdavo aktualiu. Žmonės laukdavo, kad Dievas įsikiš ir suteiks gerovę savo tautai. Toks troškimas ypač suaktyvėjo antrame amžiuje prieš Kristų, nes Palestinoje tai buvo didžios krizės, tiek ekonominės, tiek ir politinės krizės metas. Ši krizė palėtė net ir žydų religinį identitetą, nes veikiami graikų romėnų kultūros, jie ėmė
apleisti savo protėvių tikėjimą. Šioje atmosferoje gimė įvairios politinės ir religinės grupės, įvairios žydų sektos. Visos šios grupės laukė Mesijo, bet visos tos grupės turėjo labai skirtingus įsivaizdavimus, koks turi būti tas Mesijas. Sadukėjai, priklausantys kunigų kastai, laukė Mesijo, kuris būtų tarsi vyriausiasis kunigas, idealiai mokantis praktikuoti religiją. Ir todėl visi religiniai atstovai taip pat bus viskuo aprūpinti. Fariziejai laukė Mesijo, kuris puikiai interpretuos Torą ir tokiu būdu pakeis pasaulį, nes visi gyvens pagal Toros nuostatas. Buvo ir Kumrano sekta. Jie laukė Mesijo, kuris būdamas tikroji šviesa kovos su tamsa, net ginklo pagalba. Zeliotai, karinga žydų grupė, atsiradusi jau po Kristaus, laukė Mesijo generolo, kuris įveiks pagonis ir taip izraeliečiai galės dominuoti visame pasaulyje. Buvo ir tokių, kurie laukė Mesijo, apie kurį kalbėjo pranašai. Tai yra, pats Dievas ateis ir karaliaus Izraelyje. Nebe bus kažkoks pasiuntinys jo Mesijas, bet pats Dievas ateis ir karaliaus. Tokie buvo izraeliečių troškimai, kai Jėzus atėjo prie Jordano krikštytis. Visi klausinėjo vieni kitų, ar tik ne Jonas yra tas lauktasis Mesijas? Krikštytojas tuo metu buvo itin ryški figūra. Prieš pradėdami kalbėti toliau užduokime ir mes savo klausimą, kokį Mesiją, kokį Mesijo įsivaizdavimą turime mes savo galvose, ko mes iš Mesijo laukiame. Taigi, tai yra provokuojantis klausimas, kurį bando išprovokuoti mus šios dienos Evangelija. Kokio Mesijo tu lauki? Matėme, kokio Mesijo laukia Izraelio tauta. Bet kokio Mesijo tu lauki? Gal laukiame tokio Mesijo, kokio Dievas visai net ir nežadėjo? Gal laukiame, kad Dievas parodytų savo galią per stebuklus? Gal laukiame, kad stebuklais Dievas išspręstų kasdienius mūsų reikalus, kurių mes nesugebame išspręsti? Bet Dievas šito niekada nėra mums žadėjęs. Tuo tarpu, jei laukiame iš Dievo to, kas suteiktų prasmę mūsų gyvenimui, jei norime gauti atsakymą į egzistencinius klausimus, jei norime, kad Jis pamokytų mus, kaip būti tikru žmogumi ir suteiktų mums dvasinių jėgų to siekti, būti taikos
teisingumo, meilės kūrėjais. Jei laukiame tokio Mesijo, mūsų troškimas yra teisingas. Mes laukiame teisingo asmens. Atėjusiems prie Jordano krikštytis Jonas sako, aš tiesa krikštiju jūs vandeniu, bet ateina už mane galingesnis, jisai krikštys jūs šventąja dvasia ir ugnimi. Jonas nuvilia tuos, kurie mąstė, kad jis yra Mesijas. Aš nesu tas, kuris įkurs pasaulyje taiką ir teisingumą, meilę. Tai padarys tas, kuris ateis po manęs, sako Jonas Krikštytojas. Kai aš skaitau Sokrato, Platono ar Aristotelio veikalus, sakau savo, kokie gražūs ir išmintingi yra jų žodžiai. Bet kai sutinku Kristų, kartu su Petru galiu pasakyti, tik tu turi amžinojo gyvenimo žodžius. Jokie filosofai, jokie mąstytojai negali duoti man galutinio atsakymo į egzistencinius klausimus. Tai gali padaryti tik tai Kristus. Jonas, darydamas skirtumą tarp savęs ir Mesijo, sako, aš krikštiju vandeniu, bet ateis tas, kuris jūs krikštys šventąja dvasia. Jonas naudoja vandenį kaip ženklą, kuris nuplauna tiek žmogaus, tiek augalo išorę. Bet gyvybės syvais vanduo tampa tik tada, kai augalas jį absorbuoja, kai žmogus išgeria, kai vanduo patenka į jų vidų. Mano krikštas, sako Jonas, yra skirtas nuplauti išoriai tų, kurie nori pakeisti savo gyvenimą ir atsiverti Dievo epifanijai, apsireiškimui. Tai yra tik pasiruošimas priimti tikrąjį krikštą, kuris yra šventojoje dvasioje. Norint, kad gimtų naujas žmogus, būtina, kad į jį tarsi vanduo įtekėtų naujas gyvenimas. Gyvenimas, kuris kyla ne iš žemės, bet yra dangaus dovana. Tokio gyvenimo krikštojas negali duoti, nes tiesiog jis jo neturi. Tuo tarpu Kristaus krikštas nėra skirtas nuplauti išoriai. Jis skirtas suteikti žmogui naują gyvenimą, amžinybės gyvenimą, ir tas gyvenimas ateina iš Dievo. Šis krikštas yra atliekamas ugnimi. Tačiau būtina pabrėžti, kad Dievo ugnis nėra skirta bausti, nėra skirta kankinti. Tai Dievo dvasios ugnis, kuri nužengė ant apaštalų sekminių dieną. Jis skirta sunaikinti senąjį pasaulį ir visą blogį, kuris neleidžia žmogui būti laimingam. Dvasia kuria naują realybę. Mesijas išlieja šią Dievo dvasią ant savo tikinčiųjų, darydamas juos naujais žmonėmis.
Kai visai tautai krikštijantis ir Jėzus pasikrikštijęs meldėsi, atsivėrė dangus. Dabar mes kontempliuojame mūsų Dievo epifaniją, apsireiškimą, tikrąjį Dievo veidą, kuris kaip tik dabar ima ryškėti Jėzaus krikšto Jordane metu. Dabar mes pradedame matyti, koks yra iš tikrųjų Dievo veidas. Tik evangelistas Lukas atkreipia mūsų dėmesį, kad Jėzus krikštijasi kartu su visa tauta. Tai yra, Jėzus susimaišė kartu su nusidėjėliais. Joks kitas Dievas taip nėra apsireiškęs. Kokio Dievo laukia izraeliečiai? Jie laukia teisėjo, kuris nubaus nusidėjėlius. Pasirodo, Dievas nebaudžia nusidėjėlių, bet stojasi šalia jų. Dievas nemyli nuodėmės, nes nuodėmė skaudina jo vaikus. Jis myli nusidėjėlius. Toks Dievo apsireiškimas nesikerta su Senuoju testamentu. Kai tauta yra Egipto nelaisvėje, kai ji keliauja dykumą, Dievas jų neapleidžia. Dievas yra šalia jų. Dienos metu jis lydi juos debesyje, naktį ugnyje. Tai taip pat sandoros skrynia, kuri simbolizavo Dievo buvimą savo tautoje. Kai izraelitai buvo varomi į Babilonijos tremtį, pranašas mato, kaip cherubinai paima sandoros skrynią iš šventyklos ir neša ją Alyvų kalno link, o paskui į rytus, kur teka Babilonijos upė, kur jo tauta yra įkalinta. Kai tauta grįžta iš vergovės, pranašas Ezechielis mato, kaip sandoros skrynia grįžta į Jeruzalės šventyklą. Visuomet Viešpats apsireiškia esantis šalia savo tautos. Lukas taip pat tvirtina, kad po krikšto Jėzus meldėsi. Ši malda reiškia Jėzaus nuolatinį ryšį su dangiškuoju tėvu. Jėzus yra ištikimas savo Dievo vaiko identitetui. Todėl kiekvienas jo pasirinkimas yra paženklintas šventąja dvasia. Toliau evangelistas pateikė mums 3 paveikslus, kurie įvyko Jėzui krikštijantis Jordane. Pirmasis paveikslas. Atsivėrė dangus. Reiškia, kad iki tol jis buvo uždarytas. Artimuosiuose rytuose žmonės įsivaizdavo dangų kaip ribą, kuris atskiria Dievą nuo žmonių. Žmonės gyvena žemėje, Dievas gyvena danguje. Semitų kultūroje buvo kalbama apie 7 dangus, kurie skyrė Dievo sostą nuo žemės. Tarp kiekvieno dangaus buvo 500 metų
kelionė. Toks atstumas nuo Dievo iki žmogaus. 500 metų kelionės. Ir tai 7 kartus. Kadangi tauta nebeklausė pranašų, atmetė Dievo žodį, jiems tautai buvo neįdomu, ką Dievas kalba, todėl Dievas nusprendė užverti dangų. Nes žmonėm neįdomu. Dievas tapo neįdomus, nereikalingas. Dangus užsidarė, ko pasėkoje Izraelio tauta patyrė didelius sukrėtimus. 74 psalmėje mes skaitome: savo ženklų nebematome, nėra daugiau jokio pranašo ir niekas iš mūsų nežino, kaip ilgai. Kiek ilgai ši Dievo tyla užtruks. Pranašas Danielius skundžiasi: nebeturime pranašų, nebeturime aukuro, kur galėtume sudėti aukas. Dievo tyla reiškia uždarą dangų. Šiame kontekste gimsta nuostabi pranašo Izaijo malda. Nors Abraomas mūsų nepažintų, nei Izraelis nenorėtų nieko apie mus žinoti, tu viešpatie, mūsų tėvas, mūsų atpirkėjau, esi pavadintas amžiams. O kad perplėštum dangų ir nužengtum. Mes negalime pas tave nueiti, tad perplėšk visus 7 dangus ir nusileisk pas mus. Štai žinia, kurią mums siunčia Dievas Jėzui krikštijantis Jordane. Dabar vėl dangus atsivėrė ir Dievas nužengė iš dangaus, kad būtų su mumis. Ir šventoji dvasia kūniškų pavidalų nusileido ant jo tarsi balandis. Dabar regime antrąjį Dievo apsireiškimo paveikslą. Ne balandis nusileido, bet Dievo dvasia nusileido ant Kristaus ir toji dvasia prisistato pasauliui kaip balandis. Pasaulio sukūrimo pradžioje regime Dievo dvasią plevenančią virš vandenų. Dabar regime Dievo dvasią plevenančią virš Jordano vandenų. Tai naujo pasaulio kūrimo pradžia. Pasakojime apie tvaną, balandis simbolizavo naujos žmonijos sukūrimą. Tai, kas buvo sena, sunaikino vanduo. Gimė naujas pasaulis. Balandis yra Dievo švelnumo, meilės, taikos simbolis. Jėzaus dvasia visuomet bus meilinga vargšams, atstumtiesiems, nusidėjėliams, silpniesiems. Izraeliečiai laukė, kad ant Jėzaus nužengtų liūto dvasia, bet nusileido dvasia kaip balandis. Todėl jis nenulauš palinkusios nendrės, neužgesins rusenančio dagčio. Dievo dvasia Jėzuje visuomet bus meilinga. Balandis visuomet grįžta į savo lizdą. Šventoji dvasia nužengia ant Jėzaus kaip balandis. Jėzus yra šventosios dvasios buveinė. Ir pagaliau trečiasis paveikslas, kurį mums pristato evangelistas Lukas. Tai balsas iš dangaus.
tu mano mylimasis sūnus, tavimi aš gėriuosi. Tai ne decibelai, bet įvaizdis, kuriuo rabinai pristatydavo Dievo mąstymą, jo požiūrį į įvykius, į gyvenimo realybę. Evangelija pasinaudoja Dievo vardu pristatydama Jėzaus identitetą. Tu esi mano sūnus. Šiais žodžiais Dievas garantuoja, kad bus atpažįstamas Jėzaus Kristaus asmenyje. Jis bus matomas Jėzaus žodžiuose ir darbuose, ypač kai jis dovanos savo gyvybę ant Kalvarijos kalno. Tėvas gėrisi savo sūnumi, nes jis yra ištikimas tarnas, pranašas, kurį jisai siuntė, kad įkurtų žemėje teisingumą. Jėzus yra tas, kuris tobulai realizavo šią pranašo Izaijo pranašystę. Balsas iš dangaus paneigia visus Izraelio tautos lūkesčius apie Mesiją. Ištrina ir mūsų Dievo įsivaizdavimą. Nėra kito kelio pažinti dangiškąjį tėvą, kaip tik kontempliuoti Jėzų Kristų. Mėlyjeji, visus šiuos liturginius metus evangelistas Lukas padės mums pažinti tėvą, kontempliuojant Jėzaus Kristaus asmenį. Žvelgiant žmonių akimis, Jėzaus gyvenimą negalėtume mes pavadinti sėkmingu. Galėtume jį vertinti kaip visišką fiasko. Tačiau žvelgiant Dievo akimis, būtent tokia yra didžioji gyvenimo pergalė. Dievas kviečia mus žvelgti į jį per Jėzaus Kristaus asmenį, kad taptume pripildyti dieviško gyvenimo syvais, kurie mums teikia amžinąjį gyvenimą ir daro mus dangiško tėvo vaikais. O kad ir apie mus galėtų tėvas pasakyti: tu mano mylimas sūnus, tu mano mylima dukra, tavimi aš gėriuosi. Išpažinkime savo tikėjimą.